Ieškote interneto su visais patogumais? Baltikum internetas tai 100 megabitų namams. Wi-Fi įranga, nuotolinis aptarnavimas, interneto tvarkaraščio sudarimas, prijungtų įrenginių valdymas. Viskas įskaičiuota į kainą. Tiesiog 5 žvaigždučių pasiūlymas. www.baltikum.lt. Vienai didžiausiai pagardų gamintoje Lietuvoje bendrovai Daumantai LT 30. 1991 metais įkurta veiklių ir energingų akcininkų įmonė šiandien žinoma daugelyje pasaulio šalių. Jų sukurtais padažais mėgaujasi ne tik europiečiai. 30 metų kai viena diena ir kažkaip tai net nesitikėjom, kada pradėjome savo verslą, kad tie 30 metų iš vis ir ateis, jie žino, tada viskas buvo labai neaišku 90 metais, o buvo visko. Buvo tikrai ir sunkių laikų, ir buvo lengvų, ir gerų, ir buvo beveik tragiškų, galima ir taip sakyti, bet kas mane labiausiai džiugina, tai kad įsipildė mano beveik svajonė. O ta svajonė buvo, kad atėję dirbti į Daumantus, žmonės dirbtų ilgai ir džiaugtųsi savo darbu. Tai vat šiandien mes turim žmonių, kurie išdirbė 29 metus, 28, 27, 20. Tai čia yra mūsų turtas, yra mūsų sėkmės receptas ir aš esu jiem dėkingas. 30 metų prabėgo, kada mes pradėjom savo verslą, tai įsivaizdavom, kad čia galbūt kažkur tai Kėdainiuose, apylinkėse pardavinėsim savo produkciją ir jau bus ir tai labai gerai. Kad mes ją pardavinėsim visoj Lietuvoj, tai jau buvo pasiekimas. O kad mes ją eksportuosim į Kiniją, į Saudo Arabiją, į Izraelį, nekalbant apie kaimynės Europos šalis, Skandinavijos šalis, Vokietiją, Lenkiją, tai ta prasme, nu, net mintyse to nebuvo. Šiandien tai jau įgyvendinta ir taip yra. Receptūrų mes turim apie 500. Apie 500 buvo kaip kurios nepaleistos į pasaulį, kaip aš sakau, į gyvenimą, nes pagalvojom, kad galbūt ir nelabai tiks, bet turbūt kokius 200, tai tikrai mes esam išleidę šiai dienai. Vien mes turim per visą su eksportu apie beveik 80 įvairių produktų, beveik 100, galiu pasakyti, šitaip, tai įsivaizduokit, nu, tai čia yra baisus kiekiai. Apie ką šiandien svajojat? Aš svajoju, kad ir toliau kolektyvas toks būtų, koks ir dabar yra, kad mūsų darbuotojai jaustųsi Daumantuose kaip namuose ir kad atsivestų savo vaikus. Jaučiasi, kad 30 metų tai yra jau svoris. Įdomi buvo ta pati pradžia, kada žinojimo buvo tikrai mažai, noro buvo daug ir svarbiausia buvom jauni. O kaip jauni, entuziazmo turėjom labai labai daug, gal net perteklis buvo ir pavyko. Pavyko padaryti tai, ką šiandien turim. Ar tikėjotės tokio rezultato? Rezultato mes visada tikimės. Mes nuo pirmos dienos tikėjomės, kad jeigu pradėjom, tai mes turim ir pasiekti tikslo, nes buvo duotas savo užduotas tikslas ir mes jo siekiam. Ir šiandien mes matom ir džiaugiamės, kad mes jį pasiekėm. Įmonės vyriausiasis technologas, pagardų receptų kūrėjas Algis Kairys prisiminė, kaip pirmosius padažus maišė paprastame emaliuotame kibire. Kaip nekeista, aišku, čia visokių dalykų buvo, patys žinote, o šiaip tai gerai, iš tikrųjų sėkmingi metai. Galvojom, kad bus prašiau, bet viskas tarpoj kol kas. Ar prisimenat savo patį pirmąjį sukurtą? Nu, tai aišku prisimenu, kur neprisiminsiu. Kaip moteris savo vaiką atsimena, taip aš atsimenu savo pirmus kūrinius. Pradėjom nuo nulio. Nuo nulio tai reiškia kibiras, tai reiškia antrelės pritaisytas įrenginys, kuris suktų, ir darytas majonezas, tai yra, sakau, tai pirmas buvo bandymas toks. O iš tikrųjų iki to buvo pusantrų metų, dirbau aš restorane ir visą laiką, per tą laiką, visą laiką bandžiau ten visokius variantus. Koks mėgstamiausias jūsų paties? Nu, man patinka daug kas. Man adžika patinka, man patinka barbekiu, man patinka majonezas švelnaus skonio. Mėgstu pomidorų padažas, pas geriausias, tikriausiai ne tik Lietuvoje, tai yra be krakmolo, tai yra, nu, toks stiprokas, bet geras. Gimtadienio šventėje padėkota įmonės darbuotojams, kartu kūrusiems bendrovės istoriją. Prisimenu, nors buvo tai labai labai senai, prieš 27 metus, tai buvo, tai kiti mano bendradarbiai dar nebuvo gimę, kai aš jau pradėjau čia dirbti. Taip kad, nu, sunkus buvo laikai.
bet ačiū Dievui, kaip sakant, išgyvenam, klestim, dirbam toliau. Kas laikė jūs visus šios metus šioje įmonėje? Nu, pastovumas gal toks, kaip sakant, kad vienoje įmonėje, kai pradedi dirbti, susipažįsti su bendradarbiais, su šeimininkais, su vadovais. Nu ir kur geriau ieškoti, kai ir čia gerai. Bendrovės Daumantai LT darbuotojai ir vadovai ir šiandien įgytos patirties ir sukauptų žinių pagrindų kuria naujas pagardų receptūras ir tobulina tai, kas sukurta panaudojant naujausius išradimus ir technologijas. Pirmieji pradėjo gaminti sertifikuotus ekologiškus produktus, gaminius be E ir šiandien ieško, kuo nustebinti pirkėjus. Bet pasak direktorius Saulius Grinkevičius svarbiausia – įmonėje dirbanti žmonės. Jiems dėkojama ne tik šventėje, bet ir kiekvieną dieną už jų atsidavimą ir darbštumą. Kėdainių ligoninė vasarą, nors ir turi išleisti gydytojus atostogų, po COVID epidemijos jaučia ligonių amplūdį. Daugėja ne tik besikreipiančių į specialistus konsultacijų, bet po sudėtingų ligų reikalingi ir papildomi tyrimai bei intervencijos. Todėl vis daugiau žmonių naudojasi dienos stacionaro bei reabilitacijos paslaugomis. O gulinčių ligonių skaičius natūraliai mažėja. Kėdainių ligoninėje laikinai einanti direktorės pareigas Rita Kuodienė pažymėjo, jog lyginti 2020 ir šių metų pirmojo pusmečio rezultatus sudėtinga, nes praėjusiais metais, kai ligoninė pirmą ketvirtį dirbo pilnu pajėgumu, aptarnauta daug daugiau pacientų. Vėliau dėl ribojimų įvairių paslaugų sumažėjo, nes visos pajėgos buvo mestos rūpintis COVID pacientais. Pirmas pusmetis, aišku, buvo labai margas, nes sausį, vasarį, kovą, balandį, gegužinį, beveik iki birželio 7 buvome COVID ligoninė. Tai buvo visai kitokie reikalavimai ir paslaugų teikimui, nes jeigu sausį, vasarį, kovą ten aktualiau buvo visas COVID-inis skyrius, tai paskui prasidėjo truputį po truputį plėtimas ir konsultacijų plėtėme, o jau kai tapome ne COVID ligonė, be abejo iškelti kiti reikalavimai yra. Sveikatos ministerijos turime vykdyti apie 90% paslaugų teikti pacientams. Tai mes, aišku, kai ką vykdom 100% ir daugiau, kaip ambulatorinė chirurgija, tai net ir 200% vykdom, bet kai kurios paslaugos, aišku, yra sumažėję. Grinai dėl, pavyzdžiui, slauga yra sumažėjus grinai dėl objektyvių priežasčių, nes vis tiek nepaisant to, kad ekstremali situacija, nebe karantinas, pacientų guldymas į slaugą vis tiek yra apribuotas ministro įsakymais, guldomi pacientai tik po gydymo aktyviam skyriui, nėra to tokio plataus guldymo iš namų, tas paslaugų teikimas yra šiek tiek apribuotas, grinai tos visos situacijos. Kokios tos paslaugos populiariausios, kaip sakot, chirurgija, daug visokių pacientų turit, o būtent, sakykime, kitos? Populiariausiai yra dienos stacionaras, vis tik tai ir kėdainiečiai, manau, priprato prie tos dienos paslaugos, įvertino tai, kad tu vis tiek ateini, gauni paslaugą, gauni gydymą, tave beveik kiekvieną dieną apžiūri gydytojas, daromi tyrimai, o vis tiek grįžti namo. Miegi savo lovai patogioj, netrukdo kaimynas, kuris galbūt dėl ligos rėkauja, nevaikšto personalas, kuris naktį paguldys, turi, žinot, tiesiog tu pailsi savo lovai. Ir gauni gydymą ir, aišku, tokį aktyvų stacionarinį gydymą renkasi tie, kurie turi tikrai ūmų susirgymą ir kurie negali jau kiekvieną dieną atvykti dėl to ūmų susirgymo, kurie šiaip nelabai gali kiekvieną dieną atvykti dėl savo susirgymo, tai arba, kaip sakiau, turi ūmų sunkų susirgymą, dėl kurio jis turi gulėti stacionare. Aktyvio gydymo stacionarinio iš tikro mažėja. Ir užimta yra gal 50% lovų, bet kaip sakiau, slauga užimta dėl to, kad tas ir įsakymas neleidžia atsidaryti pilnai, nes yra apriboti guldymą. Iš kitos pusės, nu, COVID-as matyt vis tik tai palėtė tam tikrą lėtinėmis ligomis sergančių žmonių skaičių,
kuris seniau galbūt daugiau gydydavosi. Apžvelgdama Kėdainių ligoninės finansinę pirmojo pusmečio situaciją, Rita Kuodienė teigė, jog vis dar laukiama COVID-19 ligoninės įrengimui investuotų lėšų grąžinimo. Tačiau pati gydymo įstaiga yra suinteresuota teikti kuo kokybiškesnės paslaugas vis didesniam gyventojų skaičiui. Nes reikia ne tik įvykdyti vyriausybės nustatytus planus, bet nuo paslaugų kiekio priklauso ir įstaigos finansavimas. Šiuo metu yra tokie potvarkiai, kad ligoniam įvykdžiusiom tos reikalavimus mokama 1/12, kai COVID ligoniam tai jau beveik ten tie įvykdymo procentai buvo mažesni 50%, tai mes jos aišku visada beveik įvykdėm. Dabar turint omeny 90% yra lyginami ketvirčio rezultatai, jeigu vieną mėnesį viršiai, kitą neviršiai, tai tada 90% gauni 1/12. Tai mes beveik visą tą pusmetį įvykdėm, 1/12 gavom. 1/12 mums aišku nepakanka, nes seniau gaudavom 1/12 plus už tas papildomas įvykdytas paslaugas ir tada buvo gyventi lengviau. Dėl tų visų praėjusių periodų, COVID-o, tų visų išlaidų didelių, tai laukiam projektų ir jie vis dar derinami, kaip jie bus suderinti, tikimės, kad finansinė padėtis šiek tiek pagerės. Ne visiškai aišku, bet šiek tiek. O gale metų žada, jeigu kažkurias paslaugas būsim viršyje, ambulatorinės ar dienos chirurgija, ar dienos stacionarą, tai perskirti lėšas pasižiūrės, tai tiesiog matysim. Bet aišku, tokių didelių išlaidų, kaip jau buvo ta investuojant į deguonės sistemos sukūrimą, bačkos tą įrengimą, tai jau jų net ir ateis naujam COVID-ui nebenusimato, nes tai yra padaryta. Konkursas dabar deguoniai buvo paskelbtas birželio mėnesį, antrą pusmetį pirkom šiek tiek mažesnėm kainom, negu buvo pirkta pirmą pusmetį. Tai išlyginti visai dar ir dėl to negalim, kad, jūs žinot, vasarą leidžiam darbuotojus atostogų, skiriam atostoginius, nes tikrai nežinom, koks bus ruduo, kokia žiema, tai darbuotojai dabar eina atostogų. Javapjūtė šiemet prasidėjo anksčiau nei įprastai, tačiau rekordinių derlių, kurie buvo prognozuojami birželio mėnesį, dėja, dėl užsitęsusių liepos karščių neturėsime. Priežastis per maža grūdų masė, o taip pat dėl sausros suprastėjusių derliaus kokybė. Per maži drėgmės rodikliai ne tik rapsuose, bet ir javuose. Tokias nelinksmas aktualijas dėstė Lietuvos grūdų augintojų asociacijos administracijos vadovas Ignas Jankauskas. Turėjom lūkesčius dar birželio pradžioj, grūdų augintojų asociacijų darėm apklausą. Jos rezultatai tikrai atrodė labai optimistiškai, buvo pasėlių būklė vertinta gerai ir labai gerai, kur pernai ir užpernai turėjom tuo pačiu metu tikrai gerokai blogesnę situaciją dėl kritulių stygiaus. Šiemet to nebuvo, tačiau nuo birželio pradžios prasidėjo pakankamai sausringas periodas. Ir sutrukdė grikių sėjimą, kukurūzų sėja, jinai šiek tiek atsidėjo ir pasėlis atrodė tikrai nelabai gerai, na, o žiemkenčiai, kitos jau anksčiau pasėtos kultūros, ta birželio pradžioje tikrai atrodė labai neblogai ir nuteikė taip, kad turėsim galbūt rekordą. Na, bet birželio antroji pusė jau darytas tyrimas mūsų gražino į žemę. Ir supratom, kad rekordinio derliaus nebus ir dar taip optimistiškai vertinom, kad derlius bus panašus kaip ir pernai. Tačiau prasidėjusi kaitra, užtrukusi labai ilgai, tuo metu, kada grūdas brendo, grūdas jau pildė savo masę, tačiau jis buvo uždžiovintas, ypač rapsams, tai pakenkė ir, na, be abejo ir kitoms kultūroms, ir derlingumai krito. Realūs derlingumai krito. Matom, kad rapso apie 10% mažiau negu praėjusiais metais. Žieminių kviečių irgi panašiai iki 10%, galbūt 8. Vidutiniškai Lietuvoje mūsų duomenim yra 5,8 tonos kviečių ir apie 3,2 tonos iš rapsų hektaro. Tai lūkesčiai buvo didesni. Na, praėjusiais metais turėjom 3,5 atitinkamai rapso ir apie 6,5 netgi
žieminių kviečių. Tai matom, kad tikrai derlingumai nėra tokie džiuginantis kaip praėjusiais metais. Na ir grūdų augintojų asociacijos narių užklausėm, kokias rizikas didžiausias matot šių metų sezonui, nes paskutiniai 5 metai visų kažkokia nauja rizika, tai dėmelės, tai nudžiuvimai, tai pupų baisuliniai praradimai derlių. Tai šiais metais yra kokybė, tas sudžiovintas grūdas per anksti jis yra nedidelis, visi parametrai iš tiesų yra pakankamai neblogi, atitinka pirmos ir ekstra klasės kokybė, kas iš tikrųjų džiugina, bet grįžtam vėlgi į žemę, saiko svoris, kuris būtent ir apibūdina tą grūdo stambumą ir grūdo masę, dažniausiai nutempia kokybę žemyn. Na ir ūkininkams neleidžia uždirbti papildomai. Visgi naujojo derliaus supirkimo kainos šiuo metu palyginti geros. Tačiau aukščiausios klasės grūdų nebus daug, o naujos sėjos sezoną ūkininkams tenka pasitikti su išaugusiomis trąšų bei pesticidų kainomis. Tai kaina iš tiesų yra pakankamai nebloga kaip šitam sezono periodui. Apie 15% didesnės negu praėjusiais metais, tai pirmos klasės apie 195 eurai, antra 190, na ir matom, didžiausias tarpas tai yra jau pašarinių grūdų, ketvirta klasė, tai yra 35 panašiai iki 40 eurų pigiau negu pirma klasė. Tai matom čia, kad veikia tas principas, kad na, grūdų rinka pirkėjai pamatė, kad greičiausiai tų pašarinių grūdų dėl saiko svorio bus daugiau, tai šiek tiek ir sumažėjo ta kaina, nes bus pasiūla jų didesnė. Bent jau mes darom tokią prielaidą, kad būtent dėl to galėtų tas skirtumas būti toksai didelis. Na, o kainai apie 15% yra didesnė, tačiau mes skaičiuojam, kad išlaidų krepšelis, na, tas išlaidų dydis irgi yra iki 15% didesnis negu praėjusiais metais. Tai turim trašų brangimą apie 50%, 40-50% priklausomai nuo trašos pesticidų. Irgi panašus tempas, ten galbūt iki 30% dalis, darbo užmokesčio fondas, išlaidos brango, na ir mes pagal svertinį vidurkį, kiek tos išlaidos sudaro vidutiniškai kiekvieno žemdirbio išlaidų struktūroje, apskaičiavimo apie 14-15% išlaidų augimą. Tai kaip ir tas kainos prieaugis išnyksta na, būtent žaliavų kainų augime. Tai va tas nuteikia dar blogiau galvojant, kad ateinantį sezoną jau reikia pradėti tikrai su brangiom trašom, jau naujas derlius prasideda. Panašu, kad pradėsim tikrai brangiom trašom, brangiom žaliavom. Na ir jeigu įsipildytų toks scenarijus, kad kitais metais tuo pačiu metu mes turėtume nedidelę kainą, tarkim, na, 160, kas yra daugiametis vidurkis, tai apie pelningumą ūkių jau reikėtų turbūt tik tai svajot. Na, žemdirbėjai turi įvertinti šitą situaciją ir turi gerai labai apgalvoti savo išlaidų strategiją, struktūrą, kai kurie žemdirbėjai turbūt rinksis mažiau trešti ir tikėtis tokio optimalaus derliaus, na, tikintis, kad bus palankus metai ir bus galima su nedaug įdėjimo pasiekti kažkokį optimalų rezultatą. Kiti turbūt išlaikys tą pačią tendenciją ir siekdami ankstyvą pavasarį sudaryti brangesnę kainą kontraktus. Na, tų strategijų bus įvairių, bet reikia atkreipti dėmesį į tai, kad rudenio gamyba bus pakankamai brangi, o prekyba dar kol kas nežinom, kaip atrodys. Šią savaitę Kėdainių samariečius su gimtadieniu sveikino ir vertingomis dovanomis apdovanojo šios organizacijos partneriai ir pagrindiniai rėmėjai Vokietijos Zomertos miesto samariečiai, kurių vadovas kartu ir šio miesto vicemeras Christianas Karlas pasidžiaugė su aktyvėjusia organizacijos veikla. Ta dovanų atvežė ne tik pas lankomus senjorus nuvykti būtiną automobilį, bet ir 2 skalbimo mašinas bei džiovyklę. Taip ši organizacija dar labiau praplės socialinės paslaugas ir įkurs daugumai kėdainiečių reikalingą socialinę skalbyklą. Zomertos samariečiai Kėdainių samariečius remia jau daugiau negu 12 metų. Jam labai džiugu, kad jau 2 metus Kėdainių samariečių vairą perėmus yra Sonata, todėl
jiem tai yra labai didelis paskatinimas ir toliau remti Kėdainių samariečius, nes jie mato, kiek Kėdainiai yra padarę ir jie labai tikisi, kad tai nesustos ir viskas bus tik kuo geriau. Kadangi bendradarbiauja ne tik Zomardos ir Kėdainių samariečiai, žinoma, taip pat bendradarbiauja ir Zomardos bei Kėdainių miestai. Todėl, kadangi mūsų gerbiamas svečias yra Zomardos vicemeras, jisai norėjo atvykęs čia sustiprinti ir mūsų šiaip esamus ryšius tarp miestų. Todėl yra aplankęs vicemerą, buvo savivaldybėje pasišnekėję, taip pat aplankė priešgaisrinę tarnybą. Viskas buvo tam, kad sustiprinti tarpusavio bendravimo ryšius. Žinoma, kad atvažiavome netuščiomis. Dabar atvežėme vieną dovaną labai gražią jiems automobilį. Tai yra Volkswagen Polo, ekonomiškas ir jau netgi jisai apklijuotas mūsų lietuviškais logotipais. Nes mes Kėdainių samariečiams labai norime padėti toliau vystytis, kad jie galėtų suteikti dar daugiau socialinių paslaugų. Todėl mes norime įdėti savo indėlį į jų vystymasi, kad būtų pasiekti geriausi rezultatai. Asociacijos Kėdainių samariečiai vadovė Sonata Patkauskaitė džiaugiasi savo komandą. Karantino metu darbas tiesiog virte virė, nes reikėjo padėti vienišiems senoliams. Dabar veiklos išsiplėtė, nes samariečiai ne tik pristato maisto produktų bei padeda susitvarkyti, bet ir dalyja maisto banko paketus skurstantiems, gali parūpinti ir karšto maisto bei paguosti vienišus žmonės. O 2 metų gimtadienį atšventė išdalindami ne 2000 virtinių. Komandoje mes turime savanorių 24, mobilioji komanda tai yra 10 žmonių, kurie gali judėti, kiti darbuotojai, kiti savanoriai dirba kitus darbus. Na, o viena pagrindinė dovanų, kuri mane privertė iš džiaugsmo apsiverkti, tai yra iš tikrųjų automobilis, tai kuo jis yra svarbus. Mes ištisus du metus važinėjome su savo transportu. Kartais mus vadindavo ne mūsų, o mūsų savanorius ir kvailais ir visaip. Jie savo automobilius laužė, jie važinėjo, jie teikė produktus, jie pylėsi kurą. Dabar visą tai mes jau galėsim, yra savanoriai ir jie turi kuo nuvažiuoti. Tie metai buvo didelių atradimų, didelių iššūkių ir didelio tikslo metai. Dar šitie 2 metai buvo nepaprastai svarbus, tai komandos formavimo metai. Kadangi iš tikrųjų per 2 metus pavyko išgrininti tokią komandą, su kuria gali eiti, su kuria gali siekti tikslo, kuri nebijo iššūkių, kuri priima iššūkius. Ir mes iš tiesų dabar darome labai daug. Tai pirmiausia, tai mūsų daug paslaugų susiję su maitinimu, tai yra maisto paketai, tai yra tai, ką šiandien pradėjom, pagabinom 2000 virtinių. Tai ir šiltas maistas, kurį jau dabar gaus mūsų žmonės, ir maisto pristatymas į namus. Kitas dalykas, tai neįgaliųjų technikos, surdo technikos nuoma, pagalba žmonėms, kuriems reikia neįgaliojo vežimėlio, multifunkcijas lovos ar kas nors, ar kažko panašaus, mes tai tiesiog suteikiam, išnuomojam, gražinam, mes vėl nuomojam. Toliau mes labai didelį dėmesį teikiam toms grupėms rizikinėms, kurios niekur nepapuola. Tai 55-65 metų žmonės, tai vėlgi mūsų jau tas pradinis užuomazga suaugusiųjų dienos centro. Toliau mes esame mobilioji komanda karantino laikotarpyje ir kur mes galim stoti į kovą ir padėti, kur Kėdainiuose nereikia savanorių ir kažko panašiai. Toliau mes vykdom edukacijas. Dabar mes vėlgi turim daugybę planų. Dalyvaujame europiniame projekte, kur mes teikiam informaciją apie Kėdainiuose vykdomas paslaugas socialinės ir tarpininkaujam jas gaunant. Tų idėjų iš tikrųjų nepaprastai daug. Prieš akis dar viena idėja, pokalbiai su senjorais, šitie yra, kas yra labai reikalinga kartais žmonėms. Reikia ne vien tik tai duonos, tai vienas mūsų projektas, kuris pradės startuoti rudenį, tai yra pokalbiai su mūsų senjorais, nes mes, mūsų savanoriai, eis gerti arbatos pas senjorus, kurie jaučiasi vieniši ir kuriems iš tikrųjų nėra su kuo pasikalbėti. Tai ta garčioji sidabrinė linija, kur telefonu kalbasi, mes teiksim kitokią paslaugą pasikalbėti pokalbiai. Ir dar paslaugos namuose, ir langų valymas, ir kambarių tvarkymas, ir visa kita. Tiesiog mūsų savanoriai realiai dirba tam, kad daliai vienišų žmonių, rizikos grupės, tų, kurie skurdžiau gyvena žmonių, gyvenimas šiek tiek pašviesėtų, kad jų pilvai būtų pilnesni, kad jų širdis būtų geresnės ir kad šypsenos platesnės.
Artėjant rugsėjui, dauguma ugdymo įstaigų remontuoja klases ir šiemet jau tikisi sulaukti moksleivių. Kėdainių Aušros progimnazijoje vyksta paskutiniai viešųjų erdvių išplėtimo ir modernizavimo projekto remonto darbai. Tačiau ir pati mokykla bendromis savo ir ugdytinių tėvelių pastangomis atsinaujino ir susiremontavo klases, koridorius, moderniai įsirengė šokių bei aktų sales ir susitvarkė aplinką, kad rugsėjai čia sugužėję vaikai pajustų grožį ir tvarką. Remontuojamos 6 klasės. Norime iš kiekvienos klasės tiesiog jas apjungti ir bus tokios tarsi konferencinės klasės. Turbūt tai pakankama naujovė tiek mokiniams, tiek mums. Ir tikimės, kad ir pedagogams padės kokybiškiau atlikti savo darbą. Kokie darbai atliekami? Išgriovė sienos statybininkai. Tarptų 3 klasių ir dabar lygina lubas, sienas, paskui dažysės, taip pat jau išlygino grindis, paskui darys pertvaras tam, kad, sakau, kad reikalui esant būtų kaip atskiras klasės, o kai, tarkime, didesniam, tarkime, žmonių būrį, kad jau būtų kaip konferencinė didelė patalpa. Vilniaus firma laimėjo konkursą viešųjų pirkimų ir vyrai tikrai sąžiningai dirba nuo ryto iki vėlyvo vakaro. Remontų projektų tai tik tai patalpas atnaujinamos, bet mes planuojame, kad ateityje jau gal iš kitų projektų arba gal ir savo lėšomis įsigysime kiek įmanoma naujausią kompiuterinę įrangą. Medijų centras ir panašiai. Pas mus įstaigoje dar vis vyksta remontas, tai yra didžiojo projekto, kurio metu buvo modernizuojamos mokyklos patalpos paskutiniai darbai. Ir šiuo metu renovuojami yra 6 kabinetai, kuriuose dirba 5-8 klasių mokiniai. Tai yra 3 kabinetai, visi lietuvių kalbos yra pirmam aukšte. Ir esant reikalui bus galima atidaryti erdves, taip ugdymo procesą modernizuojant ir tiesiog įvairiai visapusiškai pritaikant bendruomenės poreikiams. Antrame aukšte planuojame sujungti anglų kalbos kabinetus ir planuojame įsidiegti naują kompiuterinę klasę, kuri atitiks poreikius ypatingai pradinio ugdymo mokiniams, nes informatika pradinėme ugdyme yra sparčiai populiarėjantis projektas ir ten planuojame įsidiegti 3D klasę. Taip pat esame gavę DNR lėšas, kurias skirtos yra informacinių technologijų plėtrai bendruomenėse, tai iš šių lėšų planuojam modernius stendus, kurie atitinka pačių inovatyviausių lentų pritaikytų ugdymui galimybės. Ir tikime, kad sulauksime vaikų, kurių planuojame šiais metais sulaukti beveik 850 ir laukiame 5 gausių klasių pirmų. 120 mokinukų planuoja pas mus ateiti į pirmąją klasę, tai tikrai visų labai labai laukiam. Aušros progimnazijos vadovė Lina Adomaitinė tikisi, jog remonto darbai bus baigti iki rugsėjo, o visos klasės pilnos vaikų, kurie galės ne tik čia mokytis, bet ir organizuoti įdomias popamokinės veiklas. Daug erdvių tvarkomės ir savomis lėšomis, ir savo darbuotojų pagalba. Labai džiaugiamės, kad susitelkiam ir turim tikrai kūrybingų ir labai darbščių darbuotojų. Ir labai noriu padėkoti mūsų pastatų priežiūros darbininkei Jelenai, kurios rankomis išgražėjo tikrai ne viena klasė ir didieji mokyklos koridoriai. Tikrai racionaliai perskaičiavę progimnazijos asignavimams skirtas lėšas iš biudžeto. Labai taupiai naudodami priemonės susiremontavome ne vieną koridorių ir ne vieną kabinetą specialistų. Labai noriu pasinaudojus progą padėkoti tėveliams, kurie taip pat skyrė savo lėšų būtent pradinio ugdymo mokinių klasėms remontuoti.
Tai tikrai nuoširdus ačiū mokytojos Jūratės Daugnorienės ir Danguolės Tumėninės tėveliams. Taip pat yra klasių, kurios taip pat, kaip ir galima pasakyti, stovi eilėje, ar ne? Tai mokytojos Rūtos Kučiauskienės tėvelių bendruomeniai ir visiems kitiems, kas nesat abejingi mokyklos aplinkoms, kas siūlote idėjas, kas skiriate paramą ir galime tvarkytis erdvės ir tą aplinką kurti jaukesnės. Labai džiaugiamės aktyviu praeitų mokslo metų tėvų komitetu ir visa tėvelių komanda, kurie mokyklai paukojo ir lentų, kurias dabar mokytojas Audronis naudoja gamindamas dėžes, kuriuose vaikai augins augalėlius vidiniame mokyklos kieme. Taip pat dėkoju tėveliams, kurie suorganizavo juodžemio didžiulę mašiną, ką mes galėjome susikurti aplinkui gėlynus, kur galėjome atsinaujinti taip pat išorės aplinkas. Ir prie mokyklos tikrai atsirado ir alpinariumas visos bendruomenės dėka. Buvo mokytojai savanoriai, kurie sukūrė projektą gėlių ir visa komanda pagalbos specialistų įgyvendino. Tai tikrai labai smagu, kai visi kartu sutelktai galime kurti grožį ir kurti tas gražias aplinkas, kuriuose pirmiausia jauku vaikam. O kada aplinkos yra gražios, tai tada ir kultūra iš tikrųjų vaikų ugdoma, nes tikrai nėra smagiau būti ir dirbti gražioje, estetiškai tvarkingoje aplinkoje. Tai ačiū visiems. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu. Arba tiesiogiai internete.